Artimiausiomis paromis pasnigs, vėliau pūs žvarbus rytys, naktimis šals iki minus 15. Naktį daug kur snyguriuos, gausiausi krituliai tarp Vilniaus ir Kauno. Šiauriniuose rajonuose rasis pragiedrulių, ten iki 12 šalčio, daugelyje rajonų nuo minus 3 iki minus 8. Rytoj dieną dažnai pro debesį švistelės saulė, pasnigs greičiausiai vėl tarp Vilniaus ir Kauno. Vietomis rūkas, silpna lijundra, plikledis. Vėjas pietų pietryčių 3-8 metrų per sekundę. Įdienojus nuo 0 iki 5 laipsnių šalčio. Trečiadienį kritulių tikimybė maža, smarkės rytinių krypčių vėjai, ypač pajūryje. Naktį iki 13 dieną 2-7 šalčio. Ketvirtadienį pasnigs Žemaitijoje ir Baltijos pakrantėje, įdienojus 3-8 šalčio. Savaitgalį giedrysis rytinėje pusėje iki 15 laipsnių ir daugiau, vakariniuose rajonuose iki 11 šalčio. Na, o dienomis šeštadienį apie minus 10, sekmadienį apie 5 laipsnių šalčio.